Tai pernai metais Liepos mėnesį mano įmonė Litao, tai yra lietuviško kapitalo įmonė Kinijoje, padedanti dirbti ir tarpusavyje susikalbėti vakarų ir Kinijos įmonėms ir žmonėms. Mes gavome galimybę, laimėjome konkursą dirbti kartu su dizaineriu Jonu Liugaila 5x5 dizaino programos formate. Tai yra dizaino programa, kuri buvo Kaunas Europos sostinė proga padovanota Lietuvai, belgų Flanders vyriausybės. Ir pernai metų Liepos mėnesį tarp Lietuvos ir Kinijos didžiausia problema buvo tai, kad mes tada dar nelabai mokėjome susikalbėti ir neturėjome galimybių ten nuvykti. Tai ką mes turėjome prieš tai, galimybės dalyvauti kažkokiose, delegacijose, vizituose, parodose, galimybę susitikti, apžiūrėti gamybą ir panašiai, visą tai pernai Liepos mėnesį nebuvo įmanoma. Tai labai stipriai paveikė mano įmonę, dėl to, kad nuo 2009 iki 2019 aš kiekvieną savaitę būdavau kažkokiuose susitikimuose, padėdavau žmonėms susikalbėti, padėdavau vertėjauti, dėrėtis, pasirašyti sutartis ir panašiai. Tai jau pernai Liepos mėnesį mes turėjome gana solidžią problemą. Bet pernai rugpjūčio mėnesį mes tiesiog susidūrėme su dar didesnė problema. Lietuva dingo iš Kinijos muitinės sąrašų ir, sakyčiau, iki Liepos mėnesio buvo sunku susikalbėti, o nuo rugpjūčio mėnesio iš vis tapo neįmanoma susikalbėti. Ir man buvo labai neįprasta ir taip pat esu labai dėkinga Jūratei Tutlytei, vadoviai 5x5 programos, kad jinai mūsų įmonės, kadangi įmonė yra Kinijoje registruota Lietuvos kapitalo įmonė, jinai ją išlaikė. Ir mes įsivardinom, nežinau, ar Jūratė pritars, mes su Jonu pritarėm, kad mūsų projekto tikslas, kadangi metus laiko vykdomas projektas, buvo atsakyti į tokį klausimą, kaip dizainas gali padėti žmonėms iš skirtingų kultūrų geriau susikalbėti. Tai kadangi aš gyvenu 13 metų Kinijoje, dažniausiai Kinijoje bet koks pranešimas turi būti pradėtas nuo padėkų. Pirmiausia, esu labai dėkinga Jonui Liugailai, dėl to, kad be jo iš vis šitas projektas nebūtų buvęs įmanomas, kadangi tiek aš, tiek jis mes norime investuoti į ateitį, į geresnę žmogaus savivertę ir galimybės kalbėtis, bendrauti, dalintis. O kitas žmogus, kuris be galo prisidėjo, yra Justina Prušinskaitė ten gale. Jinai su manim dirba daugiau nei 4 metus ir jinai turi pirmąjį savo laipsnį iš antropologijos, dėl to jos buvo pagrindinė idėja ieškoti galimybių susikalbėti, tiesiog kalbantis su žmonėmis, surasti kažkokį tai būdą, susikalbėti geriau ir testuotis ir bandyti kažkaip kalbėtis. Va, tai grįžtant prie mano pranešimo, jisai pavadintas taip, kokių kompetencijų reikia norint sėkmingai parduoti Azijos rinkoje. Tai mes atsispiriam nuo Kinijos ir daug kalbėsiu apie Kiniją, bet reikia turėti omeny, kad Kinija yra Azija. Kai mes išeiname iš Europos konteksto, mes tampame visgi ne tik Lietuva, bet Europos Sąjungą reprezentuojantis gamintojas. Norint geriau suprasti, apie ką yra visa šita diskusija, tai aš atsirėmiau, atsimindama tokį klausimą, kuris man buvo atsiųstas iš vieno globalios Lietuvos pavidalu mane pažįstančio amerikiečio. Jisai sako, Lina, klausyk, tai Kinija visam pasauliui gamina visus produktus. Tai kodėl jiems dabar reikia europietiškų maisto produktų? Ir aš taip vis taip galvojau, aš sakau, klausyk, žiūrėk, aš tų faktais pabandysiu. Per pandemiją Kinija importavo 20% daugiau maisto produktų iš užsienio. Tada aš sakau, gerai, šitas dar jo neįtikino. Tada Kinas, namų ūkis paprastai išleidžia 40% savo mėnesinių išlaidų maistui. Jam tiesiog labai svarbu maistas. Gerai, dar šitas irgi neįtikino. Tada aš pradėjau galvoti, kaip per pandemiją vyko maisto pirkimas ir maisto vartojimas.
Tai vienas dalykas, kas Lietuvoje labai stipriai išaugo, tai yra, pavyzdžiui, daumantų produkcijos pardavimai. Bet kas konservuota, kažkokie padažai, o Kinijoje nei kiek šita kategorija neišaugo. Ką tai sako apie kinus? Jie visiškai nepasitikė savo gamintojais. Dėl to, kad kai Europoje atsitinka kažkoks neatitikimas ant etiketės lyginant su produkto tikrąją vertę, gali būti, kad fabrikas bus uždarytas 3-4 mėnesiam, bus vykdomos patikros, bus vykdomi kažkokie pokyčiai ir tik tai tada tam fabrikui vėl bus galima veikti. Dabar Kinijoje aš gyvenu 13 metų ir nei karto negirdėjau tokios istorijos, kad dėl nusiskundimo būtų uždarytas fabrikas ir tada būtų vykdomos patikros. Tai atsakant į šitą klausimą, aš suvedžiau į tokius 3 pagrindinius kriterijus, ko ieško žmonės, kurie turi pinigų Kinijoje, pirkdami europietišką produktą. Jie ieško, kad tai būtų saugu. Vadinasi, kad jiem nereikia galvoti, ar tas veganiškas produktas turi žuvies taukų, nes Kinijoje veganiškas produktas dažnai turi žuvies taukų. Tiesiog yra labai daug neatitikimų su etikete ir sudėtim. Antras dalykas, ko ieško kinai, jeigu jie perka europietišką produktą, tai yra saugumas. Jau pasakiau saugumas. Sveikata. Gali būti sveikas produktas. Tai Europoje yra žinoma kaip sveikų produktų gamintoja. Ką reiškia sveika? Tai nėra genetiškai modifikuotų produktų, nėra kažkokių papildomų pridėtinių dalykų, yra mažiau cukraus ir sveikesni, galbūt per daug metų išvystyti produktai. Kai kurie iš mūsų klientų turi patirties daugiau negu 100 metų gaminant tą patį produktą. Tai tokių pavyzdžių Kinijoje nėra labai daug ir būtent to jie tikisi, kai jie perka europietišką produktą. Bet dabar trečias dalykas, ko mes dažnai galbūt pamirštame kaip europietiškas gamintojas, tai kad tai turi būti skanu. Tai dabar, žinant kiną, mes Lietuvoje turime labai didelės lentynas varškės sūrelių. Miau, ten panašiai. Kinijoje nei vieno varškės sūrelio niekur nėra, bet ten yra lygiai tokio pat dydžio lentynos marinuotos garstyčios šaknies, vadinasi jia cai. Tai jeigu mes galvojame apie opportunity costs, tai vadinasi, kaip surasti tą vietą, kur mes turėsime išstumti įprastą kinui produktą ir atvesti savo vakarietišką produktą, mes turime galvoti apie jia cai. Mes neturime galvoti apie, sakykime, kavos kategoriją arba arbatos kategoriją arba panašiai. Tai vadinasi, visa logika, kaip mes prieiname prie to bendradarbiavimo, kaip pristatome savo produktą, jinai turi būti šiek tiek pergalvota ir galvojama iš asmeninės perspektyvos vartotojo, bet taip pat globalios perspektyvos, ką jūsų produktas reiškia globaliame kontekste, nes jūs nebekonkuruojat su latviais, jūs konkuruojat su tailandiečiais, jūs konkuruojat su amerikiečiais. Ir atsiremiant į tai, klausimas, tai ko ieško tada tie verslininkai, jeigu jie ieško kažkokio tai ilgalaikio partnerio, kaip jie tada jį išsirenka. Ir dažniausiai Lietuvoje yra įprasta pardavinėti privačią etiketę suomiams, vokiečiams, švedams, norvegams. Tai pagrindiniai dalykai, ką mes siūlome ir ką mes parduodame, tai yra gera kaina, gera kokybė, gera gamyba, laikymasis terminų, galbūt geresni apmokėjimo terminai, bet ar tai tikrai bus naudinga Azijos pirkėjui? Mes peržiūrėjom daugiau negu 1000 susitikimų ir pasižiūrėjome, kaip pasisekė tuose susitikimuose sėkmingai susitarti ir pastebėjome, kad yra visiškai kiti kriterijai, kuriais vadovaujasi sprendimų priėmėjai, kurie perka europietiškus produktus. Pirmas, sakykime, būtų eksporto valdymas, ar eksporto vadovas turi reikiamas kompetencijas eksporto valdymui, ar supranta incoterms, ar žino, kaip surinkti reikiamą, tiekimo grandinę ir panašiai, ar gali teisingai pasiūlyti kainą. Kitas dalykas, nemažiau svarbus, ar įmonė yra pasiruošusi dirbti su Kinija, ar turi reikiamus sertifikatus, ar žino, ar tas produktas tikrai atitinka standartą, kuris yra tą produktą reprezentuojantis standartas Kinijoje, ar yra apsaugotas prekinis ženklas Kinijos teritorijoje ir kiti panašus klausimai. Dabar trečia kategorija, kurią mes bandome
klientams nuolatos įvesti į jų supratimą, tai yra įmonės vertybės ir principai, iš kur atsirado šitas kaip pagrindinė mūsų pasiruošimo dalis. Tai iš to, kad mes analizavome daugiau negu 500 kiniškų ir vakarietiškų įmonių prisistatymų, tai vadinasi Gongsi arba Company Profile, tiesiog įmonės prisistatymas. Tai yra 25 skaidrės, kur įmonė pasakoja apie savo istoriją, apie savo vertybės, apie savo žmonės. Ir dabar kinai labai stipriai ieško įmonių kaip partnerių, kurios turi labai solidžią, Kinijoje vadinasi wending, nuoseklę savo įmonės kryptį, ir ta nuosekli kryptis gali padėti kinams numanyti, kaip įmonė elgsis ateityje, kai iškils kažkokios problemos, o tų problemų tikrai kils. Ir ketvirtas - produkto USP. Tai čia gana viskas galėtų būti savaime suprantama, bet dažnai tas USP turi Kinijoje keistis, kaip kalbėjome, dėl to, kad keičiasi skonis, keičiasi situacijos, kur tas maistas bus valgomas. Tai norint padėti žmonėms pasimėginti ir prasitestuoti, būtent šito projekto 5x5 kontekste mes sukūrėme tokį skaitmeninį įrankį, kurį pavadinome China Challenge. Čia galite pabandyti atsakyti į 35 ar 40 klausimų ir mes įvertinsime, ar jūs turite šitas 4 kompetencijas, apie kurias aš kalbėjau. Tai paprastuoju būdu sužinosite, kur galite pasitempti, o kur jau galbūt labai gerai sekasi. Toliau aš papasakosiu, kaip mes siūlome įmonėms įgyti reikiamų kompetencijų. Ir paskui parodysiu, kaip mums sekėsi su 5 lietuviškom įmonėm Honkongo rinkoje ir kokias kompetencijas jie įgijo ir kodėl jiems pasisekė. Kadangi, kaip jau supratote, mūsų verslas Kinijoje pernai rugpjūčio mėnesį pasibaigė, reikėjo stipriai atsisėsti ir pagalvoti, kaip padėti mūsų klientams iš Lietuvos. Dabar ką aš turiu omeny, kai aš sakau iš Lietuvos, aš turiu omeny, kad produkto kilmė Lietuva, nes mes turime lietuvių klientų, kurių produkto kilmė nėra Lietuva, tai tada jiems toliau sekasi puikiai eksportuoti į Kiniją. Bet tiems klientams, kurių produkto kilmė yra Lietuva, mums reikėjo iš naujo pagalvoti, kaip jiems mes galime padėti, išnaudoti tas kompetencijas, kurias jie su mumis jau sukūrė dirbdami Kinijoje. Ir tada mūsų įmonės paslaugų sąraše atsirado Honkongas ir Pietų Korėja. Ir taip pat atsirado 7 mėnesių inkubatorius arba akceleratorius, kurio pagalba mes padedame įmonėms pasiekti pardavimus per 7 mėnesius. Tai dabar aš rodau mūsų išdirbtą žingsnių planą. Pirmajame etape mes padedame pasiruošti visus bazinius dalykus. Tai paanalizuojame, ar tavo produktas atitinka kinišką standartą, arba šiuo atveju Honkongo standartą. Tada mes priregistruojame prekinį ženklą, apsaugome, kad niekas nepavogtų, nes tiek Korėjoje, tiek Kinijoje, tiek Honkonge intelektinės nuosavybės apsauga skiriama tiems, kurie pirmieji užsiregistruoja. Tai visiškai skiriasi nuo europietiškos arba amerikietiškos, nes čia kas sukūrė tam ir priklauso, o Kinijoje, Honkonge ir Pietų Korėjoje kas užsiregistravo tam priklauso. Tai pirmumo teisė. Tada mes analizuojame kainų grandinę ir pagrindinis dalykas, ką mes darome, tai užtrunka turbūt apie 2 mėnesius, ruošiame įmonės pristatymo medžiagą, kad būtų būtent informacija atliepianti tas kompetencijas, kurias mes stengiamės ištransliuoti, kad mes jas jau turim. Tada kitus 6 mėnesius mes nuolatos dirbame kartu su įmonė ir dažniausiai 20 valandų per mėnesį mums reikia iš įmonės savininko. Kadangi savininkui dalyvaujant kartu su savininku Honkonge ir savininku Pietų Korėjoje yra rodoma pakankama pagarba ir savininkai visgi pandemijos laikotarpiu būna asmeniškai įsitraukę į sprendimus, kurie viršija, sakykime, kokį 100 000 arba 200 000 tokius biudžetus. Ir mes, kadangi parduodame nuo konteinerio arba daugiau, tai dažniausiai tie biudžetai stipriai išlipa iš paprasto eksporto vadovo arba importo vadovo sprendimo prieimimo ribų. Ir kitas dalykas, ką mes darome tuo pačiu metu, kai mes jau kalbamės
su potencialiais pirkėjais, mes vykdome mokymus. Kartą per mėnesį kartu su mūsų inkubatoriaus arba akceleratoriaus dalyviais kalbame su vietiniais ekspertais. Pavyzdžiui, Honkongo atveju kalbėjome su City Super, turbūt žinot, čia toksai labai aukšto lygio Whole Foods, galėtų būti amerikietiškas atitikmuo. Honkonge esantis supermarketas, kuris tiesiog kaip sukuria tendencijas tam tikriem aukšto lygio produktam visoje rinkoje. Taip pat kalbėjome su e-komercijos didžiausia platforma, vadovais ir taip pat vadybininkais. Taip pat kalbėjome su restoranuose pardavimus darančiais asmenimis. Ir visą tai vainikavome parodą. Parodoje pristatėme visus produktus ir sėkmingai pritraukėme partnerius. Dabar labai daug kas turi visokius biudžetus ES projektuose ir jie visi vadinasi dalyvavimas parodoje. Tai irgi norėjau parodyti šitą skaidrę, kaip galima dalyvauti parodoje. Parodoje dalyvaujant mūsų tikslas kiekvieną kartą yra susirinkti pakankamai medžiagos tiesiai iš sprendimų priėmėjų ir toj rinkoje žaidžiančių didesnių žaidėjų, padaryti sprendimą dėl to, kokiu keliu mes eisime į tą rinką. Ir dabar šitoje skaidrėje matote 4 kelius. Galbūt pirmasis būna gana dažnas smulkesnių gamintojų atveju, kad dar nelaikas eiti, dar reikėtų pagalvoti. Antras būna irgi labai dažnas, kad reikėtų adaptuoti savo produktą. Tada mes ieškome partnerio, kuris turi patirties pradėti nuo nulio ir išvystyti produktą tinkamą tiem vartotojams tai rinkai. Dabar kokios gali būti adaptacijos? Gali būti sudėtis, bet labai dažnai tai būna tiesiog pakuotės adaptacija. Tai irgi užtrunka, reikia pagalvoti, kaip ten kokias spalvas pasirinkti ir panašiai. Dažnai būna, mano atveju, nes mes žinom jau kaip išsirinkti įmonės, su kuriam taip gali būti, kad parodoj paaiškėja, kad žiauriai geras produktas ir tada mes tiesiog galime jį listinguoti e-komercijoje. Tai mes turime partnerius, kurie dirba su Coupang, čia yra Korėjoje vienas didžiausių e-komercijos tinklų. Ir galutinis variantas irgi dažnai pasiteisintis yra, kad žmonės pasirenka gaminti privačią etiketę. Tai aš noriu pasakyti, kad dažnai žmonės pasinaudodami ES paramą tiesiog nuvažiuoja į parodą apsižiūrėti, bet yra galimybė pagalvoti, pasiruošti, susidaryti checklistą, pasirašyti savo reikalingus klausimus ir užsidėti savo tikslą, kad parodos metu per 3 dienas mes sužinosime, koks būtų kelias toje rinkoje mano produktui tinkamiausias. Tai vadinasi, ne šiaip pasižiūrėti, bet nuvažiuojat su tikslu, grįžtat jau su kontaktais. Va, dabar parodysiu tokių rezultatų. Čia turbūt labiausiai didžiuojuosi šito rezultatu, nes mano asmeninis žvilgsnis padėjo gerai susipozicionuoti. Tai čia matot gana neįprastą tokį papildymą ant produkto, kaip feiso veido vadinama, Made in EU. Tai kaip jisai atsirado, Honkonge labai daug iš Amerikos importuojamų produktų. Šitie ledai yra gaminami Lietuvoje, tai yra tiesiog sušaldytos sultys, nėra nieko pridėta. Tai dabar mes turim ledus, kurie yra virti, kur yra cukraus, turime ledus, kurie yra iš Kinijos importuoti, dažniausiai ten irgi yra anglų kalba padaryta informacija. Ir štai mes turime ES kokybę. Tai kadangi vartotojas dažniausiai turi kokias 4 arba 5 sekundės priimti sprendimą, tai šitoksai papildymas gali lemti vartotojo sprendimą pasirinkti šitos ledus, ypač šitoje kategorijoje, kadangi dažnai ledai yra perkami vaikams. Kitas dalykas, aš nemažai kalbėjau apie produkto standartą. Tai Lietuvoje, jeigu pirksite Sun 365, tai bus vadinama ice cream, ledais. Honkonge, norint pavadinti produktą ice cream, ten turi būti pieno. Dabar Sun 365 yra šaldytos sultys, ten pieno nėra, tai mes, man atrodo, mėnesį arba pusantro užtrukome kartu su importuotoju ir kalbėdami su vartotojais nuspręsti, ar mes pavadinsime gelato, ar pavadinsime šerbetų, ar pavadinsime, yra frozen bar, kitas variantas, tai pavadiname, kaip matote, šerbetų, fresh fruit sorbet. Tai noriu pasakyti, kad kiekvienas toks sprendimas dažnai lemia
3 arba 5 metų ateitį. Nes jeigu pirmas žingsnis buvo su neteisingu pavadinimu, neteisinga pakuotė, kartais neteisinga kaina, gali būti, kad pataisyti nepavyks. Dabar šitas turbūt jums gerai žinomas yra produktas. Mums užtruko turbūt 4 ar 5 mėnesius suprasti, kur čia gali būti pagrindinė pardavimo žinutė. Tai pagrindinė pardavimo žinutė tapo produkto gamybos procesas. Dėl to, kad niekas Kinijoje negali įsivaizduoti, kad vaisių vynas neturi cukraus. Vaisių vynas Kinijoje yra tai, ką daro mūsų močiutės, ten koks tai rabarbarų vynas, rabarbarai cukrus uždaro kažkokioj talpoj, palaiko pusę metų, tada skystis, kuris atsiranda, vadinasi vaisių vynas. Bet ką daro anykščių vynas, jie gamina vorutas, lygiai taip pat, kaip būtų gaminamas vynas iš vynuogių. Tai pats procesas yra visiškai naujas kinams, jis yra visiškai nesuprantamas ir ypač, kai jie paragauja to produkto, jie negali numanyti, kad ten gali būti visiškai natūralu, nėra jokių papildomų cukrų, nėra jokių papildomų, stabilizatorių. Kinijoje būna ekstraktas plus vanduo arba ekstraktas plus alkoholis. Nebūna jokių kitų produktų. Tai būtent mes galime išsiskirti tik tai, jeigu labai elegantiškai, trumpai galėsime atvaizduoti gamybos procesą taip, kad vartotojas suprastų ir jaustųsi saugiai. Vėl atsiremiame tuos 3 komponentus – saugu, sveika ir skanu. Čia matote Justiną su braškytam ir man atrodo, šitą skaidrę palikau tam, kad parodyti, kaip atsiranda šitos įžvalgos ir kaip atsiranda tos marketingo žinutės, kurios padeda mums parduoti konteinerius. Mes neparduodam po paletę. Tai būtent todėl, kad vykdome labai daug pabendravimų su labai aukšto lygio žmonėm. Vienas iš jų, čia nuotraukoje, nežinau, ar yra, buvo BMW arba BMW, kaip Lietuvoje sako, vadovas Hongkonge. Tai jam patiko vorutai, jisai išreiškė ten didelį pasididžiavimą ir kad gali tokio dalyko paragauti ir išreiškia palaikymą. Ir mes tada pradėjome jo klausinėti, kodėl tau kyla palaikymas, ką tu nori tuo pasakyti, su kuo tu gali tai palyginti. Ir iš to atsirado ta žinutė, kurią mes ką tik aš jums pristačiau. Trečias lietuviškas produktas, su kuriuo mums visai neblogai sekasi, yra Planet Superfood. Turbūt jūs Lietuvoje šitą net nežinot, jie daro gal kokius 15 milijonų, gal daugiau apyvartos, bet daugiausia daro Kanadoje ir Amerikoje. Tai kaip dažnas lietuvis nelabai daug giriasi, nelabai kam pasakoja, dirba ir daug nekalba. Tai patys produktai turėjo tokią dilemą, kadangi Planet Superfood Kinijoje įsigalėjus naujai taisykliai nebegali būti laikoma kaip prekinių ženklų. Superfood negali būti vartojama kaip prekinis ženklas. Tai mums užtruko irgi metus laiko surasti būdą apsaugoti šitą prekinį ženklą ir mes dabar saugom jų kleimus, Hunger Control, Easy Snack ar panašiai, po Planet ženklu. Ir kaip mes sužinojom, kuriuos produktus iš viso portfelio siūlyt, nes produktų dažnai būna kokie 200, o Kinijai, kai mes pradedame pokalbius su importuotojais, reikia siūlyti 7-8, tai mes pirkome pavyzdžius iš Kinijos ir Hongkongo ir siuntėme Planet Superfood technologams ir jie darė testavimus savo ofise, ragavo, vertino, tada siuntė į laboratoriją, analizavo, kad suprastų, kokie yra tie skoniai tinkami šitai rinkai ir kaip žmonės renkasi. Mes rinkome pačius geriausiai be parsiduodančius produktus ir jiems nusiuntėm analizuoti ir išragauti. Tai mes rodom čia testavimus Kinijai, kurias mes darėm. Čia yra vienas mano gal mėgstamiausių pavyzdžių, kaip gali greitai pasikeisti savivertę produkto gamintojo, kai jisai pasikeičia savo prekinį ženklą. Tai bet kurioj šaly, kuri nėra Europos Sąjunga, Lietuva drąsiai savo produktų kokybę gali išlietis prie Nordics. Ir mes turime Lietuvoje daug medaus gamintojų, bet paprastai prekiniai ženklai būna tokie bitutė, geltona ir pieva ir gal kokia liepa. Tai čia max šitai kategorijai, kokius mes turime prekinius ženklus.
Bet jūs nenusiminkit, nes visam pasaulyje yra lygiai taip pat. Mes žiūrėjome į lentynas Kinijoje, žiūrėjome į lentynas Honkongė ir visur matėme tą pačią tendenciją. Tai mes pabandėme pasižiūrėti, kaip mes galėtumėm išsiskirti ir tiesiog siunčiame šiltą žinutę, šiltą laišką nuo bičių iš šiaurės. Tai matote, kaip čia dabar jūsų pusėje kairėje atrodo buvęs prekinis ženklas ir kaip atrodo dešiniai. Taip pat Kinijoje, Honkongė labai žmonės nori greito vartojimo, kad jiems būtų patogu, ypač tie žmonės, kurie turi vaikų, kad mamos vaikšto ir vaikas, jeigu nori ką nors atsigerti, o ką pasiūlyti, kai nenori siūlyti Coca-Colos. Tai čia yra toksai medaus šaukštas ir medaus gėrimas, kurį galime įvarvinti į vandenį ir tada vaikui tampa skanu. Tai kol kas labai didelio sulaukia susidomėjimo. Ir čia turbūt daugiausia man iššūkių sukėlęs prekinis ženklas Džimonas. Jie turi labai daug patirties Lietuvoje, jiems labai gerai sekasi, bet aš neturiu patirties su tokiais produktais. Aš pati esu vegetarė ir mano vartojimas baltymas, jis yra veganiškas iš žirnelių. Tai aš nesuprantu šito produkto, nežinau kaip jo naudoti, pati nevaikštau į džimą ir ten raumenų neauginu. Turiu asmeninį trenerį, bet ne taip visai žiūriu į savo raumens augimo procesą. Tai man sukėlė labai daug iššūkių, nes aš sakau, aš nežinau, ką papasakot apie šitą produktą, kiek aš galiu apie medų papasakot, nes žmonės manęs klausia, ar jiems priklauso miškas, sakau, jiems priklauso bitės, sako, bet tai kaip? Jie tiesiog nesupranta, kaip čia gamyba gali būti be miško. Tai apie šitą produktą aš negaliu taip aiškiai papasakot, kas čia kam priklauso, bet aš galiu labai daug papasakoti apie europietišką kokybę. Aš pasakau apie clean label, nes bet kas yra ant pakuotės, yra tas ir produkte. Ir aš pasakau, kad į produktą nėra įdėta tam tikrų ingredientų, kurie labai dažnai būna įdėti Amerikoje. Ir kitas, vadinasi, opportunity cost Honkongė mūsų atveju, mums reikia išstumti amerikietiškus produktus, kitas yra braziliškas atletika. Tai mes pasižiūrėjom, ką jie siūlo, ko mes tikrai nesiūlom. Ir čia buvo mano pagrindinė žinutė. Ir aš radau tokius partnerius, kurie seniai ieškojo gamintojo, kuris gali pritaikyti produktus, kurie bus atitinkantis jo labai aukštus standartus. Kokius standartus jisai turi? Jisai nori kažko naujo rinkoje. Aš atėjau ir aš sakau, žiūrėk, mes esam Nordic. Jisai sako, kaip tik Nordic mes neturim. Ir jisai sako, aš noriu, kad va šitie produktai turėtų liofilizuotas mėlynės, liofilizuotas braškės, nes Nordic iškart honkongiečiui, pasąmoniai įsijungia tokia žinutė, uogos, laukinės uogos. Nu tai va, laukinės blueberry, laukinės ten strawberry, visą tą. Tai mes šitokį produktą dabar gaminam ir jiems siunčiam, laukiam, paleisim turbūt gruodžio pabaigoje. Tai va, tai man atrodo, čia aš maždaug ir užbaigsiu, kas atsitinka, jeigu mes laikomės tokio proceso ir žinom, ką darom, ir jeigu kalbam su Hongkongo arba Kinų arba Azijos importuotojų, kaip su žmogumi randam bendrą kalbą, gaunasi, kad mes galime ne tik tai eksportuoti, bet daug ką išmokti ir padėti tiem žmonėm rasti geresnį gyvenimo būdą. Dabar noriu pakviesti Joną šiek tiek papasakoti apie kitą klausimą, kurį mes aptarėm bepradėdami dizainą. Aš tau duosiu šitą. Nes čia ne visi žino, dar vyksta iš jūsų nugaros streaminimas, lietuviškai tariant, tai internetus. Tai žiūrėk, aš galiu paprastai tiesiog palaikyti. Arba aš tau galiu palaikyti. Ne, tai aš pasilaikysiu. Ačiū. Taip, tai tokie keli žodžiai, gražinant truputį į tą teritoriją. Beje, norisi tai pasigirti, kad agentūra mūsų yra prisidėjusi prie to, ką jūs matote, prie to rezultato vizualinio dizaino. Tai gal pasidžiaugim, visi labai smagu. Ir grįžti noriu prie šito įrankio, ar ne? Nes Lina labai daug kalbėjo apie tas visas reikalingas kompetencijas ir visą tą virtuvę, kaip atrodo tas keliavimas iki tų rinkų. Bet yra atsiradusi ta pagalba, ar ne, kuri ir buvo kurta ta 5M5 projekto kontekste, China Challenge įrankis, su kuriuo ne tie, kurie internetu žiūri, bet tie, kurie esate čia, galite susipažinti paėję po mano papasakojimo labai trumpo
link amfiteatro, yra stendas, ten parašyta daugiau, yra video turbūt parodytas turinys, bet galima šiaip ir panaršyti, ar ne, yra tas įrankis veikiantis. Ir ką tas įrankis daro? Jisai padeda atsakyti žmonėm į klausimų grupę, ar ne, ir taip identifikuoti, po to gauna rezultatą, tam tikrą išraišką, kiek yra žmogus arba įmonė, ar ne, pasiruošę tam eksportui į Azijos rinkas, į Kinijos rinką gal konkrečiu atveju, ar ne. Tai ir čia ta įdomioji dalis, kad šitas rezultatas, ar ne, įrankis projekto kontekste, jis neatsirado kaip čia savaime, kaip sprendimas, kad mums reikia įrankio, jis atsirado kaip sprendimas, o kaip mums užtikrinti, padidinti tą tikimybę, kad žmonės keliaus į tą Azijos rinką arba ieškos jos kaip kelio. Tai čia atsiranda tas dizainas, ar ne, kurio apibrėžimas, šiaip dizaino apibrėžimas kaip po tokio, yra integravimas technologijos, išvaizdos arba formos ir vartotojų patirties, ar ne? Tai mes šiaip neretas pradedam santykį su viena ar kita tokia, kad ir ilgalaikė patirtimi, kažkokios vartotojo sąsajos pagalba arba lietuviškai interfeiso, ar ne, kad geriau suprastumėt. Ir būtent tas interfeisas, kuris atsiranda, ne, jisai yra ta prielaida, kuri taip pagreitina tą kelią, ne, nes žmogus labai lengvai su technologija bendrauja. Tai yra daug, ypatingai kalbant apie tam tikras turbūt jaunesnės kartas, ar ne, kur kartais net žinom, pavyzdžiui, kaip čia statistika, kad dabar daug lengviau rinktis yra šėrinimo, tarkim, paslaugų automobilių žmonėm tam, kad išvengtų Bolto vairuotojų. Nes tu turi akistatą su žmogumu, kas nebūtinai yra lengva iš karto, ar ne? Čia taip pat, čia mes kalbam apie santykį su kita kultūra, ar ne? Kur dar mažiau aišku, kas čia darosi ir kokių čia reikalų reikia turėti. Net ir turint ten pirmus sąlyčio taškus, pirmus bandymus, tai tas įrankis atkreipia dėmesį į tam tikrus aspektus, ar ne? Ir palengvina tą interakciją, padaro tą, kaip čia, yra ir kitas būdas, ar ne, susėsti kur nors, nežinau, bare, kad vulgariai gali nuskambėti, ar ne, bet ten irgi įvyksta tam tikras, kaip čia, koks tas žodis, katalizatorius turbūt santykių, ar ne. Tai tas vartotojo sąsajos irgi yra santykių katalizatorius, ar ne. Dėl to tame įrankyje jūs pamatysite, kad yra viskas suformuota per tokią simuliuotą situaciją, kad žodžiu, importuotojas, su kuriuo jūs simuliuojate santykį, tam išduoda kažkokius klausimus, arba jūs einate į susitikimą, tarkim, simuliuojam, ar ne, kas įvyksta po susitikimo ir taip toliau. Ir atsakę visus klausimus, gaunate rezultatą, kur ir kiek jums sekėsi gerai, kur reikia pasitempt. Tai yra jau atspirties taškas tolimesniai kelioniai į tas rinkas. Tai va taip tas dizainas ir padeda, ar ne, atsirasdamas kaip tarpininkas turbūt tarp žmogaus ir žmogaus. Tai va toks trumpas turbūt taškų sudėjimas. Ačiū Jum ir kviečiu prie stendo užsukti, truputį giliau ten galim pažinti ir klausimus užduoti, turbūt gal ten, bet